Teisėjos Neringos Venckienės neliečiamybės klausimą nagrinėjanti Seimo komisija sako nebaigsianti darbo laiku. Esą jai trukdo antstoliai ir prokurorai, neduodantis filmuotos mergaitės perdavimo medžiagos. Prokuratūra aiškina, kad įstatymai neleidžia niekam platinti įrašų apie mažamečius. Tiesa, medžiaga, kur Venckienė neva įžeidinėja Panevėžio teisėjus, prokurorai žada pateikti. Kauno apygardos teismo teisėja Neringa Venckienė trečią kartą liudijo jos teisinės neliečiamybės klausimą svarstantiems parlamentarams. Tiesa, valandą jai teko palaukti, mat Seimo nariai gaišo tuščiai diskutuodami ir ginčydamėsi, ar reikia pasmerkti antstolę Sonatą Vaicekauskienę, kurie atsisako pateikti filmuotą medžiagą. Europos Sąjungoje mes esame vienintelė valstybė, kurioje yra privatizuoti antstoliai, ir aš manau, kad tai, kad jie valdo vidaus reikalų ministrą, iš dalies mano minėtus 3 Seimo narius ir generalinę prokuratūrą, tai yra valstybės perversmas. Antstolė tvirtina negalinti duoti įrašo, mat jai uždraudė prokuratūra. Aš nežinau, ar Seimo nariai gali pykti dėl šitos medžiagos nedavimo, kadangi jau, kaip ir minėjau, ne vieną kartą yra atliekamas ikiteisminis tyrimas ir aš esu apklausta bei pasirašysi įspėjimą dėl atsakomybės už šitos medžiagos viešinimą. Rytiniai Seimo narių ginčai po pietų pasirodė beprasmiai, mat prokuratūra išplatino pranešimą. Jame jie tikina, kad duos Seimo nariams prieš 2 metus darytą įrašą, kuriame Venckienė Panevėžio teisėjus išvadino kyšininkais. Bet su juo galima būtų susipažinti tik Seimo nariams uždarame posėdyje. O mergaitės paėmimo operacijos vaizdo įrašą prokurorai atsisako pateikti, nes įstatymai esą draudžia skelbti ikiteisminio tyrimo medžiagą apie mažamečius. Venckienė įsitikinusi, kad įrašą prokurorai slepia dėl to, kad jame nėra jokių jos kaltės įrodymų. Dėl visų 5 kaltinimų yra video medžiaga, kurią turi ir antstoliai, ir prokuratūra. Tai dėl ko jinai yra nepateikiama? Tai aš tai manau vienintelis tikslas, kad nesant jokių įrodymų, man nepadarius jokių nusikaltimų, man ta teisinė neliečiamybė būtų panaikinta. Negavusi įrašo, komisija pareiškė, kad jų darbas striks ir jie tikrai nespės kitą savaitę pateikti Seimo išvadų. Matau, kad nepavyks. Kodėl? Todėl, kad nėra pirmoeilėje atsakymų iš atitinkamų institucijų ir Seimo nariam vis pastoviai kyla dar papildomų klausimų. Komisijos narys Naglis Puteikis pareiškė, esą dalis Seimo narių yra suinteresuoti nenagrinėti vaizdo įrašų, kai kurie esą net matė juos. Ponas Puteikis dažnai daug ką kalba, gal pasivaizduoti laki, kadangi yra, kai sakoma, kažkada girdėjau, jisai įsireiškia, kad jisai yra kare kontūzitas, tai gal dėl to jis taip ir teigia. Per posėdį Seimo nariai klausinėjo, ar Venckienė bandė vykdyti teismo sprendimą ir ruošti dukterėčią perdavimui mamai. Ši prisipažino to nedariusi. Mergaitė buvo tvirkinama Stankūnaitės bute. Tai aš iš tiesų neruošiau, kad jinai grįžtų į tą aplinką, kurioje buvo seksualiai išnaudojama. Kai kuriems prieš ją nusiteikusiems parlamentarams Venckienė pareiškė, kad jie į kitą Seimą išrinkti nebus. Beje, pati Venckienė pareiškė, bilietą į parlamentą jau turinti, tiesa smulkiau paaiškinti, ką turėjusi omenyje, šiandien atsisakė. Nežinau, pasižiūrėsim. Bet šnekate apie pergalę jau, tai turbūt yra tokių planų? Tai apie pergalę, tai čia nėra ką šnekėti, tai 4 metus matot kokią pergalę. Venckienė žada taip pat pateikti sąskaitą už sugadintą savo turtą, jei policija iš jos reikalaus beveik 80 000 už mergaitės paėmimo operaciją. Iki šiol policija analogiškų sąskaitų dar niekam nėra pateikusi. Civilinėse bylose mes tokių priemonių nesam vykdę, tai dėl to, kad policijos pareigūnai taip nebūdavo niekada pasitelkiami, tai buvo išskirtinis atvejis, kuomet buvo pasitelkiama tokios didelės gausios pajėgos. Sveikų protų suvokiama, kad atsivarė 240 pareigūnų, išmetė iš kiemo žmonės, kurie absoliučiai nieko nedarė. Išvežė į policiją mano giminės, išdaužė visus namus, sulaužė kiemo vartus. Ir aš dabar tą sąskaitą tai galėjo ir lėktuvus, ir tankus dar to pačiu atsivaryti. Tai gal ir milijoninės tada sąskaitos būtų. Teisėjos teisinės neliečiamybės klausimas Seimo nariai pratęs kitą savaitę, bet išvadų greitai nežada.